try a real Lithuanian beer. Please, welcome here. Taip, o dabar lietuviškai. Matot, vyriokai čia ir materialas ėjo, bet neišdrįsa prie vyriokų stovėti. Tai žinokit, aukštaitiški lūdariai ir tokie navatni, kad alus jų vadinas ne pagal lūdario pavardį, a pagal tų, kur anys jų daro. Savo kraštą pavadinį. Tai 3 alus vieni iš Pakruojo kraštą. Tai Javarų alus, kur visi ragavat, Linkuvos alus, Razalimo alus. Nu ir iš Panevėžio stovi vyriokas, tai Vidmantas Pinevas alus. Pačių visų darytas, bet vat ko noriu išskirti kaip aludarių šiandien gal. Tai Vidmantų, po anas, jeigu kas nematė, tai pranešu, kad visa šitas dienas festivalė anas vyrė alų. Ir jo buvo nukaštas tas alus, pamėgintas, pats mačiau, pats ragavau, vidurių nepalaidė. Reiškia alus geras. Vidmantai, toliau prašau apdėstyti. Labas vakaras, mėly sveteliai. Vakar kaip tik buvo tarptautinė aludarių diena. Mums kaip tik buvo suteikta proga Aukštaitijos aludariams išvirti alų jūsų šventėje. Kad jūs visi matytumėte, gerėtumėtės, kvepintumėte, kaip kvepia salyklos, kaip kvepia viniai, kaip kvepia raudonieji dobilai. Ir vakar buvo išvirtas raudonųjų dobilų alus. Vakar vakare mes jį užraugėme, sudėjome mieles ir alus per naktį išrūgo. O šiandien ryte jis buvo sukoštas į šitas statinaitės. Dabar mes padarysime statinaičio atidarimą ir pavaišinsime jūs, duosime paragauti raudonųjų dobilų alaus. Žinokit, šito aukštaitiška sena tradicija, kai kviečias labai garbingus svečius, a jūsgi visi čia garbingi, net užsieniečiai garbingi, tai atakim šabačkelai, parvupta jų vadina tų kamštį, tai špunku.
a čia dabar volą, da visokias, bet geriau tegul būna špunka. Tai gerbiami aludariai, atidarykit bačkelas. Let's open the beer in respect to Beer Makers Day, which was yesterday. Labai giliai įsprausta. Vidmantas Tenkis. Jau pasirodė pilputas. Alaus ir šitą žalios gaspadinės visiems dalins svečiam ir jum visiems alaus. Nu ir kaip bėga. Oi, kokia rečkelą. Ir labai nesnervuokit, jeigu kas nematėt, kaip daro alų Vidmantas, tai rytoj nuo 12 valandų čia vyks koncertai apie vaišinimų, apie alų. Programa bus ir šitam gražiam ekrane bus parodyta kūno filmava, kaip vyka visa daryma procedūra. Nuo A iki Z. Visa bus darymas parodytas, čia koncertuos, čia šnekės, man čia parodys. O, matot, kas dedas, tikras savos garputavai. Ir ką paaiškinsiu, kargi šiandien atidaro šitų alų. Taigi, yra svečių, bet žinokit, belaukiant svečius alus daro iš anksto atidaro bačkelai, patikrina, ar mono žmonėm duot, tai žinokit, jau rytoj bus šiandien išmėginta, rytoj vaišinsima irgi tuo alum. Ir tą noriu apreikšti, kad šitų visų alaus darymą, ceremonijų, visą rodymų organizavo Kriminalinio paveldo fondas ir ją direktorė Birutė Imbrasienė, Petrova yra irgi čia prie scenos. Pone Birutė, pakelkit rankelai. Laimai, gerai. Ir visi dėl kol musikėlą, kol ponas, ir man duoda jo. Ačiū, Vidmantai. Kai visi pasvaišins salom, neužmirškit, kad šokį kimelį ir rytoj vėl koncertai nuo 12 valandų, o amatai jau nuo ryto dirbs. Ačiū labai. Prašau. Ačiū.
Apsigręžkit, Дай ренамчик Dar pil. Va, čia. Šarmalos, prie merginų, prašom, prie sočių, prie merginų. Ačiū visus mėlyjais sveteliais. Paragato tikro alaus jūs, ar čia gyvas alus? Dar paprašykit, nes mes kiekvieną vakarą pirmaškime. Čia mūsų atlikėjai. Jaunieji šokėjai. Mums tą bačkelį. Paskui pasukpalkė ir didžių šokį. Tikras alus. O kaip gerai bėga. Nu palauk. Reikia kamštį išmušti. Aneška dalos, išmušti gali. Mums putelas tos. Gesint gali. Laukia tai pilkai. Kaip ten sako? Vaikinai merginos. Čia visi nori paragauti. Kokias stebuklingo gėrimo. A dar gaun putelas. Viskas mėlyjais sveteliai, alutį jau išragavom. Gero vakaro.